Sveiki, mėly žiūrovai, susirinkę tokį nuostabų vasaros vakarą ir šiandien aptarsim, apžiūrėsim, apčiupinėsim, iš ko suręstas ir kaip padarytas Lonsino litrinis keturatis. 72 kW, 101 N. Tai gamykliniai komplektacijoje visada yra 14-iniai, lengvo lydinio ratlankiai su 27 aukščio padangom. Visur yra arkų praplatinimai, tam, kad neapsitaškytumėt purvu. Na, žinoma, svarbiausias dalykas pas visus keturratininkus yra gervė. Kaip keturatis be gervės, tai Lonsinas turi sintetinę gervę su automatiniu stopu, kad pasibaigtų tie gervės įtraukimai į vidų ir paskui ardymai, kad atvyniuot normaliai. Kaip jūs važiuosit naktį? Ogi puikiai. Pilnai lediniai žibintai, jokio ledbaro dėti nereikės, nes patikėkit, matomumas tai vilką už 3 km matysit, kadangi vilkas vilką visada mato. Klausėt, kokių spalvų mes turim? Yra kamufliažinė arba mėlyna. Jeigu esat medžiotojas arba norit miške pasislėpti tarp lapų, imkit kamufliažinę. Jeigu norit išsiskirti iš minios, imkit mėlyną. Na, o aišku, jūsų patogumui ir priklausomai nuo to, kokiam reljefe važiuojat, visada galite susireguliuoti amortizatorius, kadangi jie yra pilnai reguliuojami. Pažiūrėkit, galas daro šou. Tai irgi gale yra pilnai lediniai žibintai, papildoma juosta ledo irgi šviečia. Jeigu norėsit kažką tempt, yra kablys. Pliusas kablio, jis yra išneštas toliau. Tai jeigu kabinat numerius, numeriai netrukdo kabinti priekabą. Nu, aišku, kaip kablys be razetės, razetė irgi yra, taip kad kabinat priekabą ir lekiate mišką malkų. Na, žinoma, koks keturatis be dėtuvės. Tai Lonsinas originaliai gale turi įmontavęs vandeniu atsparę dėtuviai, kurią galite susidėti tos elementariausius ir būtiniausius daiktus, tai kalbant įrankius įvairius, vandens buteliuką ar kažką, o kadangi jinai yra atspari vandeniui, tai yra nepralaidi, visi daiktai liks nesušlapę. Jeigu sugalvosit, kad norit iškeliauti, važiuoti žvejybą ar dar kažkur, drąsiai galima montuoti universalią daiktadėžę gale, taip kad į ją tilps, nežinau, kad ir pusę šerno. Aišku, kaip ir visuose keturašiuose, galite reguliuoti varomų ratų skaičių. Gali būti 2 galiniai, visi 4, arba dar galite susiblokuoti ir priekį. Na, o žinot, koks yra svarbiausias dalykas Lonsino? Tai yra reguliuojamas vairo stiprintuvas. Turi jisai šiaip 3 padėtis, maksimum, medium ir minimum. Tai patikėkit, ant maksimumo vairą galima sukinėti su viena ranka, tai reiškia su vienu pirštu drąsiai galit. Tai koks privalumas? Įsivaizduokit, važiavote miškas, siauras keliukas, daug medžių, jums reikia daug sukinėtis, tai įsijungiat vairo stiprintuvą ant maksimumo ir ledas. Skydelėje visa reikalinga informacija. Tai yra kuro rodmenys, variklio temperatūra, lauko temperatūra, kilometražas, na ir žinoma, suvartojimas kuro, kiek 100 km jūsų keturatis suvalgo. Na, o kuro bakas 35 litrų, tad nuvažiuosit apytiksliai iki 450 km. Ir žinoma, pakojai. Tai jie turi metalinius tos mažyčius pakojukus, taip kad žiemą, jeigu bus sniego ar purvas, jūsų koja tikrai nenuslys, tad visada važiuosit saugiai ant keturačio. O jeigu esate 2 m ar 2,20 m, tai žinokit vietos kojom sočiai, kadangi priekiniai sparnai turi tas vadinamas kišenės, tai drąsiai tilps. O jei sustosit degalinį ir nusipirksit kavos, tam yra cup holderį, galite patogiai įsidėti. O jeigu jūsų telefonas kelionėje baigia įsikrauti, visada yra jungtis, tai yra Type-C, USB, taip kad tik pasiėmat laidą ir telefonas pakrautas. Visus mūsų Lonsin keturačius galite įsigyti leasingu, be jokio pradinio įnašo, su bet kokia kredito istorija. Na ir žinoma, svarbiausias dalykas, mes suteikiam 5 metų garantiją.